Kartais mūsų gyvenime ateina tokie momentai, kai jautiesi pavargęs, ištuštėjęs, gal net šiek tiek vienišas ar paliktas. Ir būtent tada pasirodo taip vadinami pasiūlymai, kurie atrodo labai logiški, labai normalūs. Įdomu tai, kad velnias nepuola Jėzaus dykumoje su kažkuo labai akivaizdžiu blogiu. Jis siūlo tai, kas atrodo logiška. Tu alkanas, paversk akmenimis duoną. Įrodyk, kas esi, kitaip sakant, numalšink alkį be pastangų. Ir panašiai gundo valdžia, turtais ir kitais dalykais. Kasdienybė. Man regis, kiekvienas susidurėme su tokia pagunda, viena arba kita, argi ne? Kartais mūsų pagundos nėra dramatiškos, jos kasdienės, jos labai racionalios. Tau sunku, nusipelnėjai palengvinimo. Mažas kompromisas nieko nepakeisgi, ne? Ir čia man labai patinka viena detalė. Jėzus nesileidžia į ilgą diskusiją. Jis nedebatuoja, neaiškina, neieško pusės kelio. Jis tvirtai laikosi tėvo žodžio. Kartais mes pralaimime ne todėl, kad esame silpni, su kažkuom nesusidorojame, o todėl, kad per ilgai kalbame su savo pagunda. Derame su ją, paliekame savo galimybę sugrįžti prie nuodėmės, nes ten buvo smagu, ten gera, ten skanu. Jėzus nepalieka jokio atsarginio plano. Ir velnias pasitraukia iki laiko. Tai reiškia, kad kova dar grįž, bet jau aišku viena, pergalė gimsta iš ištikimybės, o ne iš emocinio pasisotinimo. Šiandien reikia mums atsiminti vieną dalyką. Dykuma nėra vieta, kur Dievas mus palieka. Dykuma yra vieta, kur paaiškėja, kam iš tikrųjų priklauso mūsų širdis. Tad palaimintos dienos ir gero apmąstymo.